kažkino. Nu, jų vieta turbūt bus puikiai. Patylinkė. Nebijoju, kad jie daug vaikų. Ar viskas gerai, mielasis? Dėžės pačios nepajudės. Galiu plepėti ir plepėti. Ateinat? Taip. O, dangau, jie čia. Netrukdyti. Iki. Filmas visą šeimai. Mano vardas Obama. Aš iš Čipsneburgo. Aš mažasis Alinas. Geriau pasikalbėkim su Voltu. Jis jau 17 metų nesu klubo viceprezidentas. Voltu, čia Obama. Na, iš tiesų, mano vardas Britnė. Britnė? Jis trinkėsi žemėje, jos erdvėlaivį pavogė ir jį negali grįžti namo. Voje, tai Robertas. Mūsų valytojas. Juk ką žiūrė? Į nieką. Bet jis negali tuštintis, kol kas nors žiūrė. Ar jis blogas žmogus? Ne, ne. Bet blogas jo brolis. Nepasiduos, kol iškamšomis nepavers viso pasaulio. Pagaliau turėsim atsakymą. Ar kosmose egzistuoja gyvybė? Ir ar jie galima iškimšti? Volta, jie sekia mus. Nepamiršk to, kas tiesiai prieš tave. Man kartoti nereikia. Argi tu nemažai įsisalonas? Man reikia kai ką pernešti. Klauskim, paskui juos. Bokštamiesčio nesu klubas. Sveikata, visiems iki vieno. Tu žmogus, antena. Viceprezidentas mokėjo antenai. Koks statusas, baigiu? Mažasis Alanas.